jūtiesi gražias, kad ataitė, mat ir nupirkau, kad sakiau, tai ir nupirkau. Jau aš ką pažadu, tai ir viskas, tai ir padarau. Aha, motut, nupirktai, nupirkai. Ale, kiek aš prisikaulinau, kiek prisizaulinau, visus metus kaulinau. Gal ir dabar dar būtum nenupirkus, jeigu ne tas Suckus toks geras žmogus nebūtų pas mus pirmą kiemą nužėjęs. Tu, negaliu pakęsti, kad tu tą prakeiktą žydę, tą jisų, tą sukščių garbavoji, visus šerius išmonijo, klausyk, penkis kiaušinius dar dadėjau, sakau, gal nusileis. Oi, negaliu, škarelė graži, škarelė brangi, sakau, valiadą tu dar dadėtų, oi, negaliu, negaliu. Oi, motut, be reikalo tu tą Jicku kolioji, sakiau ir sakysiu. Gerai žmogus padarė, kad pas mus pirmą kiemą nužėjo. Kas būt buvė, jei pirmą pašėmę, tas būtų nuėjęs? Tai kas čia būt padarė? Kas pasdarė, kas pasdarė? Toj pašaipų nemarė būt pastvėrus tokia gražia skarelė, o man ir vėl šnipšt. Pas jie ir taip šie panuo prie du neužsidaro. Nu ir kas, kad pas jie neužsidaro, pas tave tuščia, tai pas jie namerga kapitų. Kas, kas? Jinai užsirišo gražiausią skarelę, apsirengė gražiausiais apriedais, nueisi bažnyčią, būtinai atsistos prie didžiojo altoriaus. Akim kaip varlė klapsi, o jie visi vyrai tik žibina, tik žibina. Bet labiaus motut man širdis skauda, kad tas amerikontas, tas klygis nuo jos akių nenuleidžis. Kitu nebūk žiuoma, pasistatyk dar didesnį, kuo dausir ir dar gražesnės, kad ataitė. Atsistuok, bažnyčio prie to didžiausio altoriaus ir tave pastebės. Nu tai ir spuosininkė motut, statyk nestatęs tą kuodą, kad skarelė negraži, nieks į tave netapoja. O tu ponas matys, o tu vardė vardėlė, tu sakėlė vardėlė. Oi, motut, motut, kodėl aš pas tave tokia nelaimenka? Ji neraudok, dukrelė, tu pati gražiausia, saulutė, pati meiliausia, kaip aš tavim myliu. Nusišluosti, ką aš ar pasitaikyk vartų gaitį, būt gražu. Ale, nešnekiek, vis tiek nešnekiek ir nesispūs. Gražią skarelę nupirkau, tikrai gražią, bent jau turėsi, kaip tu savo nenuodi. Aš nieko nesakau, graži jau graži. Va, bus atlaidai, ryšiesi per atlaidus. Šie paėdėsiu, jis jau užmirš. Ką, matut? Per atlaidus nesulauksi. Šitą skarelę man duota, parduota, kišėlėm pakavota. Atims mat mano skarelę. O tau, matut, šnipšt ir dar kartą šnipšt, sakau. Žmonės, žmonės! Ar jūs girdėjote, žmonės, kokie cirkai, kai man dedas? Ar jūs girdėjau? Negirdėjote, ne? O jis, va, aš girdėjau, jūs negirdėjau. Viskas kaimą šnekam. Eiš su savo kaiminėliai, savo brangiausiai, viską paporysiu. O Jėzau mano kaiminėlė, o Jėzau mano mylėlė, jau ką aš išgirdau, jau ką aš išgirdau. O jei, oi, pasau, jau ką aš išgirdau. Nu ką, jos su tokia mylėlė, aš negirdėjau, bet jeigu ką nekalbėškį šnekšt. Vai, tu jį lėčioji, lėčiovi palėdės per visą mulinčią. Aš išgirdau, aš išgirdau. Saky, ką jau girdėjai? Oi, kaiminėlė nešnipšt, oi, lėlygėlė nešnipšt. Jau ką aš išgirdau, jau ką aš išgirdau, kad pas jūs prišlėtno pažiūrėjau. Nebeliokos, nebeliokos. Pas amerikonos klygis pastamsta šiandien prišlien atvažiuoja. Eik tu savo, tai tu man parodi, kur tu jį matėjai ir kas tau savo, sunkiai kur greičio. Oi, kaiminėlė, man niekas nesakė, aš pati mačiau, pati savo įdėlais, pati savo ausiai girdėjau. Sakyk, kur sakyk. Jis sako, kad jis labai mandras.
labai pasikėlę, nebesu košneka. Kur nebus vandras, emigrantas iš Amerikės, daug pinigų parsivežęs. Pas jūs tai važiūrėkit, kokia asla, kokios grindis, namai mediniai, pas Amerikon ta namai stikliniai. Trijų aukštų, trys kabinai, trys dūmai, langai didžiuliai, langinės išraižytos, o klėčių gražuvėlis, o tvoros kaiminėlės, o tvoros parinės. Tai dar sakysi, kai įdės romtartas? Gal ir tvertas, gal ir tvertas, nepažiūrėjau. Gerai, kuorink, šeilės pakuorink, apie klikę, apie šlyfas, taigi laukiu. Tip, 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 visi patogiai įsitaisykit ir klausykit. Taigi aš ir sakau, mano dukrelė gotėlė, mano vienas turtas, žinokit, labai sunkiai vaikas dirba. Taip sunkiai dirba, kad nedarbo viršui stovi. Ale pas mus Šarkiškėse tai labai geras žmogus gyvena. Žinokit, ūkininkas Bilėnas, tai mano gotėlį darbo darė. Tai dabar vaikas dar sunkiau dirba, kas jis gano. Nu, matote, kai dabar čia pas mus visas vietos sukvies, kai čia šneka? Ko čia lakioji, kai raga, na, porinka, tai blikė, kai žyva, taigi laukiu. Ale, ot, piktumas, ir kokiusgi nekantrius šitos moteriškės. Alegi nieko, mano nervai tai damas. Taigi aš ir sakau, nuo pat pradžių plojasi. Mano dukrelė gotėlė, mano vienas turtas, žinokit. Labai sunkiai dirba, šosis gana. Tai aš ir lėkiu, lėkiu. Gerai, eik, eik, atsipuoda jau, eik, eik. Aš ir lėkiu, lėkiu, poteris kalbu, ir lėkiu, ir tai žiūriu. Tupi! Kas tupi? Kur tupi? Lygis tupi. Nebuve, o jis ten tupis. Mano gutila tupi, dilgės rauna. Agutėlą tupi, dilgės raunų. Aš ir sakau, ot laikai atėjo vaikas, šis taip sunkiai dirba. Sakau, sės vaikelį ant akmenėlių, pasėdėk, o tu lauž tave dilgės paraus. Sėdi mano agutėlą, o aš kad pradėjau tas dilgės raunų, kad raunų, kad raunų. O kad niešti man čia, kad niešti, kad raunų, kad raunų, kad raunų. Žiūrėjau, kažkas už krūmus už mėžarą. Pakeliu galvą. Palinus Amerikontas. Sakyk, pasūra, sakyk. Amerikontas su Bilėnu. Ir ką sakai? Sako, žinai, Amerikontai, gal Dievas man ir padės? Ale, tu čia klausyk, sako, vaikštai, kai koks novabrancas. Eina tiesiai, kepeliušas aukštai iškeltas, papirosios dantysė, ponaitis, tikras ponaitis. Tai žinai, sako, tai tu žalti gal jau šiandien tu sumislinai. A ką jis? O jisai sako, mus sako, galbūt čia ir nieko, kokia mergelka iš jūsų parapijos sako. A Bilėnas? Tai tu žalti, sako, jeigu jau želiti su mėsliai, sako, tai aš galėsiu ir patiršiauti. Ai, sai. Pradėjau be veselę šnikėti. Tai mes to gotėlė vienu juoku, vienu juoku, kad užsijokim. Tai tada pradėjau labai tykiai šnikėti. Tada nieko negirdėjai. Oi, kaiminėlė, oi, kaiminėlė, jau tu manęs neužgaudinėk. Viską girdėjau, viską, kad ir tykiai. Tai nebūčia aš Barbora. Na ir ką? Atkišau vieną kausį ir klausau, ir klausau. Na ir ką? Sako tau labiausiai, galiniu. A jisai? O jisai sako, kur jau spėjai apžiūrėti. O klygis
sako, per atlaidus. Stovi ant šventoriaus. Žiūriu, kada? Kada atbilda? Kada atbilda? Tik žiežė, ar bus visas pusės lėkis? Ugninga tokia. Ой, кайминеля, ой, кайминеля, чисто правду сакаю, ни вето жодяна не велой. Ир дар саке, токя угнинга, важёгай вся квадали сударит. О, ка ес? Тека ес пасаке. Беленас ги сара жмогу сако, герай преки 100 клиенту. Ко те лаукся квадалю, важёгай шендин. Kai jis pasakė šiandien, kad aš mečiau visus tuos darbus, kad aš mečiau visas tas dirbės, lėkiau per kalnus, per plūnius, per miškus, per ežerus plaukiau, per upės bridau, jis tai nesustojus, iš ežerį atsidūriau čia. Eik, tu melakė, melakė, per kalnus, per marias. Per visą kaimą, kaiminėlę, kol atlėkiau, nei vieno žodelio nevėluoju. Klausi, kaiminėlė, gal tu man kokį maišą miltų, kokį kiaušinį pridėsi? Jeigu bus tik teisybė, ką tu čia kuoji, ir jeigu aš tą savo seną mergą pradulsiu, stumsiu, tai aš tau į mašinį baigį teidėsiu. Tai ne tos mažiai. Kas per kurgų? Kas čia per kamošus, kas čia daros? Ko čia šūkūna? Visas kaimas skamba nuo jūsų balsų. Iba, kas pasidarė? Jezite, pasigirkai. Kas pasidarė, kas pasidarė? Ką gal jūs nieko negirdėjot, pasakysit? Pas mane piršliai atvažiuoja. Taip, taip, va. Piršliai, įdomu, koks kaimo jaunikaitis pas tams atvažiuoja. Nu, nu, kaimo. Pats amerikontas pas mane atvažiuoja. Pas mane, ne pas jūs. Kas tas amerikontas, tas klygis? Taip, klygis. Kas jums taip sakė? Taigi barbūr atlieko, sakė, plaukis per pavės, per visų išarkiškės. Ir jūs tikite barbūrą, iki plėtkininkė. Ką klauso, nedaklauso, girdi, nenugirdi, jos kalbom tikėti negali. Paskui lakia jos visą kaimą visokias kalbas nešioja. Taigi ir aš tai patys sakau. Oi, nenieku, oi, vaikeli, nenieku, jūs dar jaunas, aš jums viską papūrysiu. Tik aš ir sakau, mano dukrelė, gotėlė, mano vienas turta, žinokit, žasys gam. Nu, moktų, jį vėl tą patį per tą patį porina, geriau tu pasakyk. Aš kitau sakiau, duosiu maišą, dar kitą bulbių, ko neturi, visko. Gana tu kalbų iš neksų, mes valgyt norim. Ką, valgyt? Apteisit ir nevalgysios dienos reikia pasilaikyti. Mergaitė su pietum teks palaukėti. Dabar ko greičiausia reikia krautų vendėti. Juk jūs tokios greitas, namuose nei duona, nei cukraus. O kitokie svečiai atvažiuoja, o dar reikės į samamoras užkurti. Argi mes jau visai tokie paskutiniai. Taip, bet mes valgyt norim. Oi, oi, kad jau tokias alkanos, tai sūrio gabalai iš šėpos pasimkit ir eidamos sukrimsit. Gerai jau, gerai, bet mums kas iš to ir nežinai čia, kas atvažiuos ar neatvažiuos. Taigi galėsit vestuvėse pašuoti zytės, kaip neatvažiuos, atvažiuos, tikrai atvažiuos. Gerai, kad tą barborą pasiskubino, o taip nebūtumėm turėję nieko priimt, brangius svečius. Gerai, gerai, jei pasišo galėsim, tai įveikim. Klausyk, barbora, tu dabar padėsi man susitvarkyti. Greičiausiai reikia apsikuoti.